Naujiena iš žalinėlio. Baltymų ir skaidulų šaltinis – virškinimui, širdžiai, kepenims, žarnynui. Su žalinėliu semiamės energijos ir geros savijautos kasdien. Labas, čia jau savaitgalio labai belaukianti Silvija. Ir tiek žinių pradėsim nuo naujienų iš Jungtinių Tautų. Jungtinių Tautų generalinė asamblėja didelę balsų daugumą patvirtino rezoliuciją, kurioje nurodoma, kad Rusijos įvykdyta 4 Ukrainos teritorijų aneksija yra neteisėta ir negaliojanti. Nors situacijai apskritai šis sprendimas įtakos labai neturi, tiek malonu. O okupantai toliau puola Kyjivą. Šį kartą teroristų dronai smogė vienam iš sostinės regionų. Raketos vėl krito Mykolaive. Išpolis nuniokojo daugiabutį namą arba, kaip rusai jį vadina, strateginis karinis objektas. Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas pareiškė, kad Putinas turi nutraukti šį karą, gerbti Ukrainos teritorinį vientisumą ir grįžti prie derybų stalo. Jis taip pat mano, kad Ukrainai irgi ateis laikas derėtis. Aš manau, kad su Putinu galima derėtis tik dėl to, ar eiti Ukrainos kariams iki Maskvos, ar sustoti pasienyje. Ačiū Dievui, prancūzai neapsistojo tik ties tokiais pareiškimais ir pažadėjo, kad tieks Ukrainai oro gynybos sistemas, radarus ir raketas. Galimai prie jų pridės dar 6 savaigės Caesar haubicas. O va, čia jau kita kalba, ar ne? Ukrainos oro gynybą stiprins ir Jungtinė karalystė. Taip pat Ukraina gaus 100 dronų žvalgybos tarnyboms remti ir dar 18 haubicų artilerijos pabūklų. Prie paramos dar prisijungs Kanada, Niderlandai, JAV bei Vokietija. Nors šalis šių ginklų dar negavo, okupantų moralė krenta kaip klevo lapai rudenį. Kai pranešama Donecko srityje, priešo daliniai gauna aukščiausios vadovybės įsakymą laikinai sustabdyti puolimą. Kodėl? Nes mobilizuotojų moralinė ir psichologinė būklė yra itin žema, o dezertiravimas tampa populiariausiu ruskių užsiėmimu. O Rusijoje net skelbiama apie 5 mobilizuotojų mirtį Ukrainoje. Dar šiek tiek diplomatijos žinių. Pranešama, kad Joe Bidenas per G20 susitikimą tikrai nesusitiks su Putinu, tačiau su juo susitikti panoro Turkijos prezidentas Erdoanas. Susitikimo metu jis gynė Turkijos ryšius su Rusija, sakydamas, kad tai sukels nerimą tam tikriems sluoksniams, bet pradžiugins mažiau išsivyčiusią šalis. Aha, pavyzdžiui, Rusija. Įdomu, kaip vyko dviejų vyrų susitikimas, nes pavyzdžiui, vakarykštis Erdoano ir Kazakstano prezidento Tokajevo susitikimas atrodė štai taip. Su Putinu stalo teniso tikrai pažaisti nepavyks. Stalas per ilgas. Vienas po kito didieji Lietuvos miestai skelbia šildymo sezono pradžią. Šį rytą Kauno ir Vilniaus merai tikriausiai nušalo rankeles gramdydami nuo priekinio automobilio stiklo šalną, todėl miestai nuo pirmadienio šildysis. Visi su baime laukia šios žiemos, nes būtent per ją paaiškės, kiek pusprotis iš Kremliaus pridarė visiems bėdų su savo energetiniais manipuliavimais. Vilnius nusprendęs, kad šį šildymo sezoną reikia vietoje gamtinių dujų deginti mazutą, jau giriasi, kad taip pasiteisino. Spalį vilniečiai už kilovatvalandę mokės apie 9 centus. Nušlovė mazutui. Jeigu mes būtume likę su gamtiniam dujom, tai kaina būtų spalio mėnesį 16,02 centų už kilovatvalandę. Nors nuo mazuto dūmų saulės nesimatys, bet pinigėlio susitaupys. Lyginant didžiuosius miestus, tik Šiauliai mokės mažiau. Vilniečiai mokės 0,6 cento mažiau nei kauniškiai, centų pigiau nei klaipėdiečiai ir 2 centais mažiau už panevėžiečius. Tai ko tikėti spalio sąskaitose? Renovuoto namo 50 kvadratų butas gali gauti 33, šiek tiek daugiau negu 33 eurai už sąskaitą už šildymo paslaugas. Rugsėjį Europa iš Rusijos įsigijo tik 9% dujų nuo visos srauto. Be to, saugyklas senajam žemynui pavyko užpildyti daugiau nei 90%. Taigi, galime pasidžiaugti, kad šią žiemą dujų užteks. Tačiau dėl kitos žiemos skamba pavojaus varpai. Net jei Europa patuštins piniginę ir pabandys nusipirkti brangesnių dujų, dėja kol kas nėra infrastruktūros tų dujų priimti nevamzdžiais. Aišku, kitą žiemą gal jau laidosime Putiną, atstatinėsime Ukrainą ir stebėsime Hagos tribunolą teisinti karo nusikaltelius. Tai ne šildymo kainos bus galvoj. Po to, kai saujelė Sovietų Sąjungos simpatikų apskundė Vilniaus ketinimus nukelti Antakalnio kapinių skulptūras, Jungtinės Tautos liepė sostinei nieko nedaryti, kol jie priims sprendimą. Tačiau tai nenuramino aistrų ir kažkas sumanė ant skulptūrų užrašyti – medikai.
Norėdama įtampą sumažinti iki minimumo, sostinės valdžia nusprendė akmeninius raudonosios armijos karius sukišti į maišus, o jei tiksliau, apdengti specialiai pasiūtų juodų audeklų. Kol grindos darbuotojai maukšlino sovietų kariams ant galvos maišus, prie stelų budėjo viešosios tvarkos pareigūnas. Laimei, niekas nepanoro maišų paženklinti užrašų apie seksualinius karių pasirinkimus, todėl jokių incidentų neįvyko. Taip pat, siekiant išvengti vandalizmo, šalia skulptūrų bus įrengta vaizdo stebėjimo įranga. Beje, praėjusį savaitgalį paminklas buvo antrą kartą apipaišytas užrašu Lietuvoje išdavikams ne vieta. Juodų audeklų padabintos stelos taip stovės tol, kol Jungtinių tautų komitetas leis jas nukelti. Lietuvoje tam daugiau nėra jokių kliūčių. Sprendimas nukelti skulptūras buvo priimtas dar birželį, tačiau reikėjo formalaus šio paminklo perdavimo savivaldybei. Dabar tai jau padaryta, todėl bendrovė Vilniaus BDT yra pasirengusi už 48 tūkstančius eurų pašalinti 6 sovietinius vaiduoklius. Kas tie Lietuvos išdavikai apskundė nukelimą? Priminsiu, kad gerai visuomeniai žinomi Kazimiras Juraitis, Dimitrius Glaskovas, Tatjana Brandt ir Anastasija Brandt. Tauta turi žinoti savo herojus. Turiu omeny Rusiją. Kraupinė laimė nutiko Vilniuje. Antradienį 9 val. Ryto po namuose patirtų sužalojimų į ligoninę buvo pristatytas ir paguldytas šių metų Liepos mėnesį gimęs kūdikis. Vakar apie 17 val. Jo gyvybė nutrūko. Pirminiais duomenimis kūdikis susižalojo iškritęs iš vaikiškos lovytės. Po šio įvykio Facebook'e nusprendė pasisakyti žuvusio vaiko mama. Pasak Julijos Plečkaitinės, jų šeimoje smurto niekada nebuvo, o policijos nurodyta informacija, kad sužalojimus kūdikis patyrė savo namuose, iškritęs iš vaikiškos lovytės, ją apskritai šokiravo. Pasirodo, istorija yra kur kas gilesnė. Mamos teigimu, problema su kūdikio sveikata pradėjo reikštis dar pirmosiomis jo gyvenimo dienomis. Tačiau prašydama nuodugnesnių tyrimų, moteris vis gaudavo atsakymą – nėra pagrindo. Vizitai pas gydytojus tęsiasi, tačiau, pasak Julijos, medikai į vaiko sveikatos problemą žiūrėjo pro pirštus. Kūdikio sveikata vis prastėjo ir varstant ligoninių duris, galimų diagnozių sąrašas pildėsi. Nepaisant to, motina su kūdikiu vis buvo išleidžiami namo be jokių papildomų instrukcijų. Kaip teigia mama, antradienį kūdikiui pasidarė itin negerai. Bevystant vaiką, jį pastebėjo, jog viena jo galvos pusė yra patinusi. Moteris tą pačią sekundę išskubėjo į ligoninę. Tačiau priėmimo skyriuje niekas neskubėjo suteikti pagalbos. Galiausiai neurochirurgams pasiekus kūdikį, reanimacijoje jį jau rado panirusi į komą. Atlikus kompiuterinės tomografijos ir magnetinio rezonanso tyrimus, ant jo kūno pastebėta daugybė įvairaus senumo hematomų galvoje ir įvairiausių lūžių daugelyje kūno sričių. Kūdikio gyvybę tuo metu palaikė tik aparatai. Kita rytą prie reanimacijos durų sutiktas gydytojas pranešė apie vaiko smegenų mirtį. Žuvusio kūdikio mama teigia, kad ieškos geriausio advokatų ir sieks, kad kiekvienas gydytojas, dalyvavęs jos vaiko gyvenime šiuos 2 mėnesius, atsakytų prieš teisėją. Blitz naujienos. Lietuva prisijungia prie Vokietijos pasiūlytos Europos dangaus skydo iniciatyvos vystyti bendrus karinius įsigijimus. Anušauskas pasirašė ketinimų laišką kartu su dar 14 valstybių. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas, aiškindamasis dėl vokiečių brigados, savo klaida įvardijo kalbėjimą apie karinius techninius dalykus žmonėms, kurie neturi ar turi nedaug supratimo. NSGK pirmininkas Kasčiūnas savo ruoštų apgailę stavo dėl iš Lietuvos siunčiamų dviprasmiškų žinių sąjungininkams. Čekijos vyriausybė pareiškė uždrausinti Rusijos turistams, menininkams ir sportininkams, turintiems bet kurios ES narės išduotas vizas laisvajam judėjimui Šengeno zonoje, atvykti į šalį. Čekija seka Suomijos, Lenkijos ir Baltijos šalių, kurios jau anksčiau įvedė panašias priemonės pavyzdžių. Šiaurės Korėjos lyderis Kim Jong-unas prižiūrėjo 2 tolimojo nuotolio sparnuotojų raketų paleidimą. Kaip praneša valstybinė žiniasklaida, šie ginklai pritaikyti nešti branduolinės galvutes ir jau dislokuoti kariuomenės daliniuose. Trumpa instrukcija nusiraminimui. Atsigulkit, atsipalaiduokit ir įsivaizduokit, kad šis katinas guli ant jūsų. Ir laikas jūsų komentarams. Po vakarykštėmis žiniomis Karolis Dobrovolskis, nors gal turėčiau sakyti užsislaptinės Gitanas Nausėda, sakė, kad Vokietija nusivestų kebabų prie ežero po atviru dangumi.
Dar Jonėjim 13 teisingai paskaičiavo, kad vakar pasakiau, jog rusai sulaikė 8 žmonės, bet ekrane parodėme 9. Mūsų scenaristai panašu rašyme yra žymiai gabesni nei matematikoje, bet jie būtinai pasitaisys. Gražaus artėjančio savaitgalio ir tiek žinių.